Manau, kad rungtynės buvo svarbios, nes kovojam dėl, norim užsitikrinti pirmą vietą. Pagrindinis turbūt, pagrindinis tikslas šiandien buvo, kad bandyti prikelti emociškai žaidėjus, nes dar šiandien turbūt kai kurie mes visi buvom trečiadienio rungtynėse. Taip, kad pavyko iškovoti pergalę ir dar liko dvi rungtynės, reikia užsitikrinti pirmą vietą ir eiti play-offs. Tai tiek. Kaip treneri atrodo tas emocinis fonas po Eurolygos kovų ir reikėjo kažkokios specialios kalbos nuteikinėti šiandien žaidėjus? Na, bandėm, asistentai. Sveikat. Atsigerk. Daug kalbėti reikia pastarosim nuo. Taip, kad asistentai spėjo, kad kažkiek vanguokį apšilime, taip, kad šiek tiek per šungtinių ne rutiną, tai paminėjau, kad svarbios rungtynės reikia užsitikrinti pirmą vietą ir bandėm kažkiek nuteikti. Na, negaliu skustis, žinot, yra sunku išlaikyti maksimalų psichologinį nusiteikimą per kelias dienas. Dažnai po Eurolygos kovų esame įpratę, kad nusimuša fokusas, koncentracija, žaidėjai pradeda laukti atostogų, ypatingai tai liečia užsieniečius. Ar nesibaiminate to, kad gali taip atsitikti ir šiemet? Tikiuosi, kad taip neatsitiks. Ir mes turim pernai metų istoriją ir norim ištaisyti klaidą ir užsibaigti sezoną su gerom nuotaiką. Čia dabar tokios užtikrintos rungtynės. Nuo pirmosios minutės pabėgote į priekį. Gaila kažkiek, kad išvykę kiti jaunieji krepšininkai Ameriką, Lelevičius, Kovalickas, tokiuose rungtynėse matytumėte jiems minučių? Visų pirma, reikėjo iškovoti pergalę. Dar negalim, kaip sakant, dalinti rungtynių. O manau, kad geras dalykas buvo, kad, kaip ir minėjot, susikrovėm persvarą ir to paties Ulanovo nepakėrėm nusuliuko. Šiandien gal ne, bet gal rungtynės su Kėdainiais gal ir būtų proga. Dabar jūs esat kaip ir padėties šeimininkai, dėl tos pirmosios vietos galite žiūrėti tiek ketvirtfinalio varžovą, ar tai Šiauliai, ar Nevėžys, čia neaišku, kas bus, bet kiek Žalgiris iš viso žiūri į priekį ir galvoja, su kuo geriau susitikti mums pusfinalyje, su Lietkabeliu ar su Wolves? Nežiūrim į priekį, žiūrim savęs. Dabar kažkiek ir palengvėjo mums. Turim tik tai vieną LKL tvarkaraštį, jį lygiuojamės ir nesirinkam varžovų. Paminėjote, kad liko tarsi tik LKL tvarkaraštis, tačiau jo intensyvumas ir toliau išlieka gana didelis. Nėra šiek tiek baimės, kad gali baterijos pradėti sėsti lemiamojo sezono stadionas ir prieš tai Eurolygos atkrintamosios ir to poliso tarsi nėra laiko? Na, pripilnos laimės norėtųsi be abejo baigti reguliarų sezoną, pasidaryti stovyklą, vėl pasiruošti, bet yra situacija kokia yra, žinom ją ir stengiamės rotuoti žaidėjus, dalinti minutes, kad išlaikyti nenuvargint per daug ir šiandien tai pavyko. Matėjus Kryva sezono pabaigoje gauna vis daugiau šansų pagrindiniai komandai. Ar išvelgėte jo tobulėjimą jau sezono metu, vis tiek teko prisilėsti prie ar sezono pradžioje ir dabar jau sezono artėjant prie pabaigos? Ir kur išvelgėte galbūt? Išvelgėm, jisai neišsiskiria blogai prasme, nemaišo, dažnai ir padeda. Kažkiek prie jo minučių galbūt neprisideda prie to, kad Laurinas Birutis yra per daug panašus į jį ir turi gerą sezoną. Bet manau, kad Matėjus turėjo irgi gerą sezoną, jeigu įmant visas lygas, kur žaidė ir manau, kad patobulėjo. Yra kalbų apie jo mintis išvykti NCAA. Kokius pliusus vardinat jo apsisprendime jam, kad liktų Kaune? Na, jeigu mano nuomonė, tai jau tokio lygio žaidėjas kaip Matėjus, tai jam nereikėtų važiuoti, čia mano nuomonė. Jisai jau gali žaisti LKL, yra vienas iš savo jaunimo, iš savo amžiaus lyderių. Manau, kad jis jau gali žaisti profesionaliam krepšinį. Ar toks labai tolimas matytumėt į kito sezono Žalgirio pagrindinės komandos rotaciją? Na, apie tai dar nekalbėjom. Reikėtų pasirinkti, kas geriau komandai ir kas geriau jam. Jeigu norint, kad jis tubulėtų, reikėtų surasti jam daugiau minučių, negu jis šiemet gaudavo pas mus. Taip, manau, kad galėjom sužaisti geriau šiandieną. Reikėjo įmesti porą iš pokrepšių, tokių
tikrų metimų, Gecevičiaus porą tritaškių ir, aišku, padaryti mažiau klaidų. Mes užbaigėm su kiek, su 16, nu, gal ne taip blogai, bet Žalgiris labai baudžia nuo jų. Tai nesužaidėm savo galimybių, sakykime. Kaip manote, kas labiausiai nulėmė tokį prastą rungtynių startą ar pirmąjį kėlinį? Sunku pasakyti. Gal kažkiek buvom išsigandę, nors jau ne pirmą kartą žaidžiam su Žalgiriu. Ir šitos rungtynės mums nelabai daug kainavo, spaudimo neturėjo būti labai didelio, aukščiau pakilti nebeįmanoma, galėjome tik tais užsitvirtinti penktą vietą. Tai norėjau, kad būtume ryštingesni, drąsesni. Žalgirio, tas geras pataikymas iš trijų taškų zonos daugiau jūsų rizikų pasiekmė ar tiesiog susimetė? Ne, tikrai nedarėm jokių rizikų, norėjome dengti sąžiningai. Žinome, kad Žalgiris gerai pataiko, tai procentas aukštas, jiems tai labai pagelbėjo. Ta penktoji vieta dabar šiuo metu jūsų yra Žalgirio rankose. Ar svarbu, kiek tiksliau svarbu ta penktoji pozicija išsaugota prieš atkrintamųjų startą? Mes labai norėtume išsaugoti penktą poziciją, bet jeigu būsim šešti, tai nematau, kad bus labai didžiulis skirtumas. O skirtumas yra didelis prieš Kažais Lietkabelį ar prieš Vulfs? Nedidelis. Gal yra, bet nelabai didelis. Treneri, turėjot prastesnį sezoninę atkarpą, po to dvi pergalės sekė iš eilės, šiandien pralaimėjimo Žalgirį, bet toks neblogas antroje rungtynių pusėje, neblogai atrodo. Kiek esate apskritai patenkintas pasitikdamas atkrintamąsią savo komandos sportinę formą? Nemanau, kad esame dar optimalioje formoje. Labai tikėjomės, kad šitos rungtynės su Žalgiriu mus užgrūdins, nes čia gauni didžiausią pasipriešinimą, kokį gali gauti Lietuvoje, kad Žalgiris tiesiog įves mus į formą su savo kietesnė gynyba, su savo greitesniu polimu, paruoš mus play-offams. Manau, kad taip ir atsitiks. Matant tokį Gintauto Matulio žaidimą, vyksta pokalbį su juo apie tolimesnę karjerą, jos pratesimą? Aš dažnai apie tai pagalvoju, bet čia yra jo sprendimas. Jisai yra tikrai daug atidavęs jau.